Laidoje Kultūra Plius papasakosime apie geležinkelio atsiradimą, jo plėtrą ir reikšmę mažoje Lietuvoje. Supažindinsime su Siauruko ir Klaipėdos tramvajaus istorijomis. Klaipėdos valstybinėme muzikinėme teatre susitiksime su soliste, mecosopranu Dalia Kužmarskyte, kuri muzikinę karjerą pradėjusi tarsi netyčia, šiandien savo patirtimi dalyjasi su universiteto studentais ir nesikvėpdama dirba kūrybinį darbą ne tik teatre, bet ir dalyvaudama įvairiose projektuose. Sveiki! Artimiausią pusvalandį Baltikum televizijos eteryje su jumis bus laida Kultūra Plius. Dalia Kužmarskytė, Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro mecosopranas, savo išvaizdą nepaprastai panaši į žymiąją Bizet operos Carmen. Nors solistė labai kritiškai vertina savo vokalinės karjeros pradžią, tačiau šiandien savo patirtimi ji dalinasi su Klaipėdos universiteto studentais ir jau daugiau nei pusę metų neturėjo nei vienos laisvos dienos poilsiui. Kviečiu šiandien į pokalbį su Dalia Kužmarskyte. Dalia Kužmarskytė gimė ir užaugo Klaipėdoje. Baigusi 8 klases dabartinėje Vytauto didžiojo gimnazijoje, visai netikėtai savo pačiai įstojo mokytis ten, kur net neplanavo. Galima sakyti, net neplanavau susėti savo gyvenimo su muzika ir mano geriausia draugė stojo į Šimkaus konservatoriją dabartinę. Ir aš tokia kaip plėvėsa bandžiau jai palaikyti kompaniją, netyčia gavosi. Mokiausi dainavimą, aišku, dėl to, kad buvau be muzikinio išsilavinimo, tai kitur nebūčiau įstojus. Aišku, su tokia moksleivė buvo nemažai vargo. Mokytojams tekdavo pasigavus nusivesti ją į pamokas. Mokytis buvo neįdomu, nes specialybę ji pasirinko negalvodama. Buvo labai linksmi, patys nuostabiausi metai mano gyvenime, buvo labai gera ten mokytis. Na, kaip pasakyti, mokytis gal kabutėse, visai ten buvo visokių linksmybių ir mokslų. Tik antrame kurse, kai konkurse tarp Lietuvos jaunųjų solistų užėmė 3. vietą, Dalia Kužmarskytė pradėjo kitaip žiūrėti į savo pasirinktą specialybę. Tai ir nulėmė, kad vokalo studijas įtęsė Vilniaus muzikos akademijoje. Akademijoje jau truputėlį rimčiau. Teko antram kurse dalyvauti tokiam projekte. Bandomas buvo sukurti kaip ir naujas teatras, kuris labai trumpai gyvavo su vienu pastatymu, tarp kitko Henrio Perselo Didonė ir Enėjas, kur pas mus prieš metus buvo pastatytas. Tai vaidinau vieną iš laumių raganų. Tai skaitau, kad čia man buvo labai didelė garbė. O pirmas toksai po to jau šitam teatre, tai buvau kviečiama, gal 4. kurse buvau kviečiama maestro Algio Lukoševičiaus į Eugenijų Oneginą Larinos partiją atlikti ir Traviatą Florą su žymiuoju mūsų dirigentu Anzoliniu. Dainavimo akademijoje mokėsi pas Reginą Maciūtę. Studijos buvo kiek kitokios nei visų vokalistų, mat jų grupė buvo surinkta ne tik paruošti gerus dainininkus, bet ir siekiant suteikti aktorinio meistriškumo. Mums pasisekė šiek tiek labiau negu kitiems dainininkams, vokalistams, dėl to, kad kai aš stojau į akademiją, buvo kaip tik vienintelis toks kursas renkamės muzikinio teatro aktoriai. Jį rinko dabar neseniai miręs amžinatilsį Žilys ir mes, tas 10-ukas, tai buvo daugmaž žiūrima per vidurį ir kad aktorius būtų ir kad dainininkas. Ir mes šiaip jau 3 metus turėjom aktorinį pas Rimą Tuminą, baigiau aš aktorinį pas Vancevičių, tai teko to paragauti. Kalbėdama apie pirmuosius pasirodymus scenoje, solistė prisiminė, kiek tuo metu emocijų suteikdavo išėjimas į sceną, koks tai buvo nenusakomas jausmas. Žinokit, ne tas žodis. Žinot, kaip jaunam žmogui tai yra labai reikšminga, drebi, bijai, nieko nemoki, net rankos pakelt nemoki normaliai, bet euforija begalinė. Atrodai toks reikšmingas, taip jau visi pažįsta, atrodo, tai labai buvo, labai didelis, begalinis džiaugsmas buvo tada. Pirmuosius savo vaidmenis Klaipėdos valstybinėme muzikinėme teatre aktorė prisimena labai gerai, nors jie buvo ir nedideli. Nuo to laiko per 17 darbo ir kūrybos metų šiame teatre ji yra sukūrusi daugiau nei 40 skirtingų personažų. Vienas iš jų, kaip įvardyja Dalia, visų mecosopranų svajonių vaidmuo Carmen, nors jos pačios mylimiausias vaidmuo Jokasta iš Stravinskio operos Karalius Edipas. Solistė pasakoja, kad vienu metu vaidinti ir atlikti vokalinį kūrinį yra sudėtinga, nors to pačiu ir lengva, nes dainavimas ir vaidyba padeda vienas kitam. Šiaip dabar toks galbūt ir įdirbis yra. Tada man buvo įdomu, aš tik mokiausi, nes kažkada tai pradėjus čia dainuoti, galiu drąsiai pasakyti, kad dainavau baisiai.
Tikrai paklausykit senų įrašų, paprašykit ką nors, gal kas ir prisimena. Ir buvo įdirbis, kad ištisai dainuoti, kad negazint žiūrovų, ištisai dirbti ir taip vat mintyse netgi dainuodavau. O dabar jau tas įdirbis, kai yra, pavargsti nuo to. Aš net praktiškai dabar labai mažai muzikos beklausau, nes jos truputį gal šiek tiek per daug. Kažkada tai dainuodavau netgi gatvėje. Įprotis toks buvo, žinot, kaip išeini iš teatro ir myki, po to jau žiūri, kad žmonės tave žiūri ir supranti, kad tu jau dainuoji praktiškai garsiai. Tai žinokit, išsigydžiau nuo šito. Vaidmens gimimas kaskart yra vis kitoks procesas, priklausomai nuo kūrinio ir darbo su režisieriumi. Kūrybinis procesas dažniausiai vyksta scenoje, nors partijai išmokti reikia laiko. Seniau tai užtrukdavo 3 mėnesius ar pusę metų, tačiau būna pačių įvairiausių situacijų, kuomet reikia pasiruošti labai greitai, nes solistė kuria ne tik muzikinėme teatre, bet dalyvauja ir kitose projektuose. Dainininkai daugiausiai dirba patys, nes iš jų nėra taip reikalaujama. Bet kai atvažiuoja, pavyzdžiui, dramos teatro režisierius, kaip dabar Jakštas yra atvažiavęs, stato Velnio nuotaką, iš tavęs yra reikalaujama ir tai yra labai gerai. Tai yra žymiai lengviau, negu kad tau leidžia plaukioti pačiai, nes, žinot, žmogus negali savęs normaliai stebėti iš šono, koordinuoti ten visko, kaip jisai vaidina ir kartais nuplaukia į pievas visiškai su savo tais vaidinimais. Tai man tai žymiai geriau yra, kada mane užveda ant to kelio, pasako, ko nori ir tada gali dirbti. Solistai dažnai tenka pasirodyti ir kitų šalies ir užsienio miestų scenose, kur publika pasirodymus visada priima geriau nei gimtojo miesto žmonės. Gal jie pripratę prie mūsų veidų, gal jiems jau nelabai įdomu, žinot, kaip ypač kai buvo tas toks tarpas pas mane, kai ištisai kiekvienuose spektakliuose dalyvauja žmonėms, gal ir atsibosta. Galvoja, ateini į teatrą ir vėl matai, ir vėl jinai. Nes ir pati kartais taip jautiesi, galvoju, gal geriau pailsėti truputėlį. Nes, kad ir provincijų arba kitose miestuose, netgi kitose šalyse, priima visai kitaip dėl to, kad tu esi šviežias, šviežiena tokia. Tai visą laiką būna geriau. Dalia Kužmarskytė dažniausiai pasidomi komentarais apie pasirodžiusių spektaklį ar apie savo kuriamus vaidmenis. Žinai, ne konkrečiai kas rašo, bet žinai, kad jeigu parašė kažką tai blogai, būna, kad iš viso, ne į temą, ne į spektaklio temą kažką parašo. Taigi supranti, kad žmogus gali bet koks žmogus rašyti, galbūt asmeniškai tavęs nemėgstantis, arba galbūt ir žiūrovas, kuriam tu paprasčiausiai atsibodai kaip atlikėja, nepyksti dėl to. Žinai, ką darai ir viskas, ir to labiau, kad nesi aukso gabalas. Visko, vienas vaidmuo pavyksta, kitas ne. Ir negali pykti už tai. Bet jeigu parašyta yra, aš tai manau, kad taip. Šiek tiek reikia priimti tai kaip kritiką. Dėl to, kad jeigu yra parašyta, nes aš manau, koks bebūtų piktas ant tavęs žmogus, jisai nepasakys nieko blogo apie tavo dainavimą, apie tavo vaidybą, jeigu tai buvo tikrai perfekt. Reiškia, jeigu yra parašyta, tai nebuvo taip gerai, kaip galbūt tu galvojai tuo metu, kai buvai scenai. Solistė 10 metų pradirbusi muzikinėme teatre pradėjo dėstyti ir Klaipėdos universiteto studentams. Pradžia buvo labai sunki, nes ji pati nežinojo, nuo ko pradėti, kaip reikia dirbti su studentais. Tai yra sunku dėl to, kad atiduodi galbūt netgi daugiau negu teatre. Ir aš taip pagalvoju, pavyzdžiui, man būtų laimė, jeigu nors viena uždainuotų žymiai geriau už mane ir atrodo, aš galėčiau atsisakyti visko dėl to, kad jos visą tai suprastų, galėtų uždainuoti, kažkaip tai išeitų į tą pasaulį. Sunku yra dėl to, kad ištisai tą patį turi kartoti. Dainavimas yra tokia specifika, kad žmogus dirba savo organizmu. Jisai negali to išmąstyti protiškai, jisai turi... Jo organizmas turi prisiminti tai, ką jisai darė, kai jisai padarė gerai, tai padainavo gerai, turi atgaminti tą pojūtį viduj. Ir tai yra labai sunku. Žinot, kaip ateina savaitę dainuoja, atrodo, uždainavo, džiaugiesi begaliniai. Praeina savaitę ir vėl viskas iš pradžių. Būna ir pykčių, ir ašarų, tačiau Dalia Kužmarskytė sako, jog ji nėra baisi dėstytoja. Ir nors kartais studentės ją tikriausiai pakeikia, tačiau mano, jog ji yra mėgstama. Darbas su studentais padeda pailsėti nuo darbo muzikinėme teatre, kuris anot solistės yra nervinga įstaiga. Mes esam tie menininkai truputį tokie, kaip negalima pasakyti, kad šiek tiek sveiki, bet ne visai. Tokie jausmai yra tokie įtampoje visą laiką ir bet koks žodis, o tų žodžių būna labai daug.
būna labai ir nepasitenkinimų visokių, ir šiaip visokių povandeninių srovių, o kai tu reaguoji ypač jautriai, tai truputį ir būna, kad ir slegia, ir visko būna, ir ašarų, ir pykčių, ir šauksmų. Tai studentai mane pagydo. Dainininkų trupė, kaip pasakoja Dalia Kužmarskytė, sugyvena labai draugiškai. Pastaruoju metu nebūna jokių konkurencinių kovų. Būna, aišku, visokių ten proveržių, bet tai trumpam. Ir su režisieriais nėra jokių pykčių. Būna režisierius supyksta, bet tu supranti, jeigu režisierius yra profas, tu priimi tą pyktį. Ir niekados, pavyzdžiui, aš asmeniškai nežiūriu į tai. Man patinka, pavyzdžiui, kaip Vaitkus rėkia. Aš žinau, kad jisai nori rezultato ir kad tas rezultatas bus. Man patinka, kai Jakštas supyksta. Ir aš niekad gyvenime nesakau, kad tai yra blogai. To reikia, reiškia. Artimiausioje ateityje aktorė ne tik pasirodys muzikinio teatro scenoje, bet jos planuose ne vienas naujas projektas. Vienas iš jų tarptautinis projektas, kurio metu solistai lankėsi Lenkijoje ir Švedijoje vykusiose kūrybinėse dirbtuvėse, kurių rezultatas turėtų būti spektaklis, kurio tema dar nėra iki galo aiški, tačiau rezultatus jau bus galima išvysti Liepą. Kitas pačiai solistai labai mielas projektas, kurį įgyvendinti ji pati norėjo jau seniai. Kultūros ministerijos stipendiją laimėjau pusei metų, nėra labai daug, bet tai čia mano užmanymas buvo sena svajonė. Atlikti moterų kompozitorių dainas. Ne lietuvių. Niekas jų praktiškai nežino. Pasaulyje jos gal 1-2 kartus yra kai kurios atliktos. Ir kai pavarčiau, gavau tą klavir, kai pamačiau visas tas natas ir aš supratau, kad tai yra visiškai nenusileidžiančios vyrams kompozitoriams. Na gal šiek tiek dabar suskambės feministiškai. Man toks pyktis paėmė. Žiaurus. Aš galvoju, juk tai yra tokia pat muzika. Jau gerą pusmetį Dalia Kužmarskytė neturi nei vienos laisvos dienos. Laisvalaikiu nebelieka laiko, nes visą jį solistė skiria kūrybai ir darbui. Netrukus papasakosime apie geležinkelį ir Klaipėdos tramvajų, todėl neperinkite kanalą, nes dabar labai trumpa reklama. Geležinkelio transportas yra ekonomiškiausia ir saugiausia priemonė gabenti žmones ir sunkius krovinius. Tai viena seniausių transporto priemonių, nulėmusi tolesnę pramonės bei žemės ūkio raidą. Šiandien ir pasakojame apie geležinkelį Klaipėdoje. Rytinės Baltijos jūros pakrantės uostamiesčiai vaidino tarpininkų vaidmenį tarp rytų ir vakarų tranzitinėje prekyboje. Todėl geležinkelio transporto atsiradimas, kuriame nors iš jų turėjo suteikti pranašumą. Karaliaučius, būdamas Prūsijos provincijos sostinė, pirmasis gavo šį privalumą, todėl šis uostas tapo lyderiu tranzitinėje prekyboje. Jau 1852 metais buvo nutiestas geležinkelis iš Berlyno į Karaliaučių, o po 8 metų pradėtas eksploatuoti 153 km ilgio geležinkelis Karaliaučius-Įsrutis-Itkūnai, kuris jį susiejo su Rusijos imperija. Jai tuo metu priklausė ir didžioji Lietuva. Kai Karaliaučius pirmasis tokią geležinkelio jungtį įgijo, tai 1860 vadinasi, tada būtent visi kiti kaimyniniai uostamiesčiai iškart ėmė atsilikti. Ne tik Klaipėda, toks galiūnas kaip Dancigas. Klaipėdos pirkliai įvairiais būdais stengiasi, jog ir jų mieste būtų nutiesta geležinkelio linija. Rašė įvairias peticijas, ieškojo įtakingų pažinčių galinčių jiems padėti, nes žinojo, kokia situacija gresia uostamiesčiui be šios transporto priemonės. Prūsijos valdžia laikėsi labai kitos pozicijos, kadangi Prūsijos vyriausybė vadovavo toks asmuo kaip Otas von Bismarckas, kuris turėjo savo supratimą ir savo strateginius tikslus, o tuo metu tai buvo Vokietijos vienimas. Žodžiu, buvo lėšos labai leidžiamos taupiai, racionaliai. Ir ekonomiškai nematė nei jis, nei vyriausybės nariai prasmės tiesti brangiai kainuoti geležinkelį į tokį nuošalų uostelį tiek Klaipėdą, kadangi jų nuomonė tai būtų buvęs akligatvis, Zagbahn vokiškai, kelias į niekur. Ir šia prasme buvo teisus, kadangi jų argumentas buvo toksai.
Klaipėda apsimokės turėti geležinkelių tik tuomet, kai bus garantija, kad ta linija bus pratęsta sujungta su Rusijos geležinkeliais. Kitaip jokios prasmės. Klaipėdiečiai buvo kitos nuomonės, mat Klaipėda, turinti puikią geopolitinę padėtį, turėjo tapti pagrindiniu šio regiono uostu. Tačiau dirbtinai buvo paverstas pagalbiniu Karaliaučiaus uostu. Tačiau nepaisant visko, vietos pirkliai ir toliau stengiasi, kad čia atsirastų geležinkelis. Kova dėl geležinkelio savo didžiausią įkarštį pasiekė 1870 metais vasarį. Istorikas Zembrickis aprašo tokį faktą, kai čia klaipėdiečiai kovojo dėl geležinkelio, o tuo metu Rusai jau ir forsavo Liepojos uosto statybą ir tiesiai geležinkelį į Liepoją. Ir čia vieną gražią dieną atplaukė garlaivis į Klaipėdą, išplovė geležinkelio bėgius, vadinasi taip. Visi čia labai nudžiugo, pasirodė, kad čia tranzitinis taškas, kad tie bėgiai toliau bus perkrauti gabenami į Liepoją. Tai žiūrės, vos nemaištas kilo, kai čia darosi ir mes visai čia vargšais liekame. Prūsijos valdžia 1872 metais priėmė įstatymą dėl Tilžės Pagėgių Klaipėdos geležinkelio tiesimo. Šio projekto įgyvendinimui reikėjo nemažai lėšų ir laiko, nes buvo statomi tiltai per Nemuną, Danės upę, kuriama visa geležinkelio infrastruktūra. Sudėtingiausia dalis tiltas per Nemuną ir jo senvagės, kurio ilgis siekė 1315 metrų ir kainavo beveik 6 milijonus Vokietijos markių. 1874 metais pastatytas tiltas per Danės upę prie Joniškės. Galiausiai 1875 metais šis 95 km ilgio valstybinis geležinkelis buvo atidarytas, o po metų nutiesti bėgiai į Klaipėdos uostą. Tačiau geležinkelis užsibaigęs ties Klaipėda lauktos ekonominės naudos nedavė. Šitą liniją Klaipėda Tilžė pratęs toliau būtent likėjais kūnų. Žodžiu, buvo gautas taip pat ir išėjimas į Rusijos geležinkelių tinklą. Tačiau, lyginant su Karaliaučiumi, šitas geležinkelių kelias į Klaipėdą buvo maždaug 50 km ilgesnis. Ir tai viskas sakė, kadangi gabenti Karaliaučių buvo pigiau. Ir vadinasi, čia Klaipėda jau pradėjo grėsmė likti tokia, kad jau liks tik taip mediena, kaip pagrindinė prekė, o tos tradicinės iš artimo užsienio tolimesnio, kaip lietuviško ar baltarusiško, dabartinio, kalbant terminė, tokius prekės kaip linai, tradicinis javaitina, šitas sėmenys, kad vis tai jau perima Karaliaučių. Vėl vietinių pirklių pastangomis buvo rūpinamasi, kad šis geležinkelis iš Mažosios Lietuvos būtų pratęstas į Rusijos teritoriją, bent jau iki Mažeikių, o geriausiu atveju iki Rygos. Bet Rusijos valdžia tuo metu protegavo savo uostamiesčius ir sukūrė labai dirbtinomis priemonės, aišku, protekcinėmis priemonėmis galingą Liepojos uostą ir rūpinosi Liepojos reikalais. Ir todėl būtent tai, kas buvo naudinga Liepojai, buvo naudinga Klaipėdai atvirkščiai. Rusija nematė jokio intereso rūpintis svetimos valstybės uostamiesčių Klaipėdą. Todėl visi tie prašymai šitą ir darybos nekartą vyko, šitą tarp Sovietų Vokietijos ir Rusijos. Jis nieko nedavė, Rusija laikė savo požiūrį, kad čia jie nieko nedarys. Veikiant geležinkelio ruožui Tilžė Klaipėda, nuo Pagėgių buvo atvesta geležinkelio atšaka iki Lauksargių, kuri vėliau buvo pratęsta iki pasienio su Rusija Bajorų, kuria yra dabartinės Kretingos priemiestis. Geležinkelis, aišku, turėjo reikšmę ir socialinę ir ekonominę, bet ne tokia didelė kaip tikėtasi. Taip, kadangi vis dėlto ekonominis skaičiavimas, verslo reiškia tie skaičiavimai lėmė, kad naudingiau buvo tuo metu prekes gabenti per Karaliaučių. Todėl Klaipėda liko faktiškai tai, kas buvo plukdoma Nemuno medienai, tiek kiek tų javų dar linų buvo plukdoma mediena, bet tai jau buvo visai jau ne tiek kroviniai, ne tiek kiek anksčiau. Keleivių skaičius pamažu augo. Jei 1876 metais Klaipėdos geležinkelio stotis aptarnavo 36 tūkstančius, tai 1899 metais jau 80 tūkstančių važiuojančių. Mintis apie siauruką Klaipėdos apylinkėse atsirado jau apie 1898-uosius. Kilo būtent Klaipėdos apskrities vadovybėje, kad reikia susijęti apskrities šitą gyvenvietę su Klaipėda. Tai, kad čia būtų ūkininkams patogiau gabenti savo produktus į Klaipėdą, į turgų ir šiaip pristatyti pirkliams. Ir šiaip tai būtų komunikacija, socialinis aspektas svarbus. Statybos prasidėjo ir galiausiai 1906 metais buvo užbaigtos tiesti 3 bėgių atkarpos – Klaipėda Pošaičiai, Klemiškė Plykiai, Dovilai Laugaliai. Klaipėdos pirkliai pradėjo rodinėti valdžiai pusės, kad reikia būtinai siaurą geležinkelį turėti mieste, pramoninį, kad susijęti uostą su pramoninės smeltės priemiesčiu, kur tam buvo medžių, tankos lentuvės, ir kad būtų galima pagyvinti ekonominį gyvenimą miesto. Tačiau ekspertai nustatė, kad tiesti miesto teritoriją siaurą geležinkelį pavojinga, nes nėra erdvės, pavojingas posūkis būtinas buvo, kuris neleido, vadinasi, tokia pasiūlė tiesti negeležinkelių tramvajų čia. Ir miestas sutiko, kadangi paskaičiavo, kad bus galima gabenti ir keleivius, ir krovinius.
Tramvajaus liniją nutiesti tuomet, kai tai buvo sumanyta, sutrukdė Vokietijoje prasidėjusi ekonominė krizė. Tramvajaus bėgius įrengti turėjęs rangovas bankrutavo, tuo pačiu pristojo ir Siauruko nuo Klaipėdos į Plikius ir Piežaičius tiesimas. Iki Pirmojo pasaulinio karo siaurasis geležinkelis plėtėsi. Naujieji geležinkelio keliai pagyvino prekybą, pagerino kaimo žmonių gyvenimą. Daugeliui tapo prieinamos kelionės į apskritį ar į sostinę. Pietinė ta dalis būtent pagėgė į rytus iki pat Smalininkų sienos, tai ekonomiškai gravitavo ne Klaipėdoje į Tilžę. Ir būtent, kadangi jau buvo šitas tiltai jau per Nemuną, būtent šitą infrastruktūra buvo, tada Siaurukas labai šitą padėjo, reiškia, šitos Klaipėdos krašto tos Karpos regiono gyventojams. Sakyti, ūkinius reikalus. 1906 m. spalį buvo atidarytos siaurojo geležinkelio linijos iš Klaipėdos į Piežaičius, Dovilus ir Laugalius, atšaka iš Klėmiškės į Plikius, o Klaipėda Siauruku sujungta su Smelte. Keleivių buvo nedaug, vagonais dažniausiai perveždavo pjautą medieną bei Dovilų kalkių fabriko produkciją. Siauruko linijos priklausė privatiems asmenims ir nešė jiems nemažai pelno. 1940 m. šios linijos buvo perduotos Klaipėdos bendrovei, po karo išardytos. Klaipėdoje 1904 m. rugpjūtį pradėjo veikti 11 km tramvajaus linija, kurios priežiūra rūpinosi miestas. Bet tai buvo pati moderniausia laikams miesto transporto, reiškia, šaka tramvajus lietinis. Kaip pasakytai, tai kitas dalykas, kad tas tramvajus, retai kada dirbo pelningai. Štai čia, kadangi sunku čia pasakyti, kadangi laiko daug praėjo, dokumentų mes neturim, bet lyginant su Karaliaučiumi, tai Karaliaučius turėjo, aišku, kadangi miestas žymiai didesnis, nepalyginant didesnis, 10 kartų didesnis, gyventojų skaičių mažiausiai ir linijų ilgis buvo žymiai didesnis. Tai šitais irgi dirbo ne kaip, tol, kol miestas jo netidavė privatininkams į rankas už koncesiją. Ir stebuklingai jis pasikeitė. Karaliaučiai gaudavo kasmet padorą sumą Klaipėdos magistratas už koncesiją už nuomą, žodžiu, ir būtent toliau ten tie viskas tramvajus dirbo pelningai. Kai Klaipėdoje, kadangi valdė miestas, miestų įmonėm priklausė, tai žodžiu kažkaip tai vis neišėjo. Tramvajaus linija su labai mažomis išimtimis dirbo nuostolingai kone visą laiką. Šią transporto priemonę žmonės pamėgo, jo buvo pervežama nemažai keleivių. Teigiama, kad 1934 metais privataus vietinio radijo savininkų reikalavimu Klaipėdoje tramvajaus eismas buvo uždraustas, nes kėlė radijo bangų trukdžius. Visgi likviduoti tramvajų buvo nuspręsta dėl jo nusidėvėjimo bei lėšų nebuvimo jo atnaujinimui ir plėtrai. Kurį laiką dar veikė atšaka į Smeltę. Tramvajus uostamiestyje dar buvo atgaivintas sovietmečiu, tačiau nebuvo populiarus. Praėjus 9 metams po jo įrengimo uždarytas. 19–20 amžiuje tiesiant geležinkelius Prūsijoje prie jų buvo statytos geležinkelio stotis, krovinių sandėliai, geležinkelininkų gyvenamieji ir ūkiniai pastatai. Suprantam, kad tai buvo įvykis, tai be abejo. Labai pasikeitė tai kraštovaizdis. Tarkim, viso miesto krašto, taip, sarado sankasos, pylimų bėgiai, taip, tos techninė įranga, tos plytų būtent tie pastatai, tenais budėtojų, tų priežiūros, tų prievaizdų sargų geležinkelio, žodžiu, tai čia tas Klaipėdos pakito smarkiai, sarado kultūrinis kraštovaizdis. Ir suprantama, pirmieji geležinkeliai, tai aišku, bus labai smalsu, suprantama. Sovietmečiu buvo likviduoti visi siaurieji geležinkeliai, nuardyta daug plataus geležinkelio bėgių, suniokotas buvęs gerai tvarkomas geležinkelio ūkis. Netrukus Baltikum televizijos eteryje įdomiausios šios savaitės kultūrinės naujienos. Kviečiu į trumpą jų apžvalgą. Gegužės 30 dieną Baroti galerijoje buvo atidaryta Astos Esu ir Vytauto Petriko paroda 18 džiazo akimirkų, skirta šiais metais vyksiančiam Klaipėdos pilies džiazo festivaliui. Parodoje pristatoma 18 fotografijų, kuriuose akimirkos iš paskutinių 2 uostamiestyje vykusių festivalių. Birželio 1 dieną Klaipėdos laikrodžių muziejaus kiemelyje vyko tarptautinis kultūrinis projektas Banguojantis trio. Renginio organizatoriai Eduardo Balsio menų gimnazija ir jos mokiniai, o į jį atvyko svečiai iš Estijos ir Latvijos gimnazijų. Kartu su gimnazijos choru styginių instrumentų orkestru renginyje dalyvavo karilionininkas Stanislavas Žilevičius ir džiazo muzikos atlikėja Kristina Jatautaitė. Tądien vyko menų gimnazijos jaunųjų dailininkų vienos dienos pleneras, skirtas gimtojo miesto istoriniam paveldui įamžinti, bei Klaipėdos laikrodžių muziejaus edukacinis projektas Pasidaryk laikrodį pats.
Birželio 1-3 dienomis vyko 18-asis Klaipėdos pilies džiazo festivalis, kurio metu teatro aikštėje visą savaitgalį skambėjo džiazo muzika, o gyvo garso koncertuose buvo galima išvysti ir išgirsti šias festivalio žvaigždes. Nuotaikingą Norvegijos pučiamųjų instrumentų džiazo ansamblį The Brass Brothers, saksofono karaliumi tituluojama, brangiausiai apmokama atlikėja Rusijoje Igor Butman, dieviškojo balso savininkę ilgametę Madonos pritančią vokalistę Nikki Harris iš Jungtinių Amerikos valstijų ir netgi neprilygstamąją džiazo muzikos virtuozę Kende Dulfer iš Olandijos. Birželio 13-17 dienomis Klaipėdoje vyks kasmetinis jaunimo muzikos festivalis Grok. Tai 9 kartą organizuojamas toks renginys, kurio metu įvairiausių stilių muzika net į 8 koncertus sukvies jaunus ir nesensačius, nuolatinius ir naujus festivalio gerbėjus. Į praėjusios laidos klausimą, kokia populiariausia kontrabandos prekė buvo XIX amžiuje, teisingai atsakė mūsų laidos žiūrovas Arvydas Mickevičius, kuris teisingai pastebėjo, jog tai buvo spiritas arba eteris. Už teisingą atsakymą Arvydui mes dovanojame 2 kvietimus apsilankyti Klaipėdos koncertų salėje birželio 13 dieną, kur vyks koncertas Serenada tau vienai. Šios savaitės klausimas skamba taip. Kada Klaipėdoje atsirado tramvajus ir kiek laiko jis važinėjo Uostamiesčio gatvėmis? Atsakymus siųskite elektroniniu paštu kristina@kulturaplius.lt. Kitą savaitę iš teisingai atsakiusių mes išrinksime vieną laimingąjį. Jam padovanosime 2 kvietimus apsilankyti Klaipėdos koncertų salėje birželio 21 dieną, kur vyks Nedos Malūnavičiūtės ir ansamblio Fotango koncertas. Prabėgo dar vienas pusvalandis su laida Kultūra Plius. Tačiau mes susitiksime vėl už savaitės, tuo pačiu metu antradienį Baltikum televizijos eteryje. Su jumis buvo laida Kultūra Plius. Iki pasimatymo.